Labas rytas, labai diena, labas vakaras. Taigi, draugai, antradienis, nauja diena. Pasiprausiau, aplauksčiau naujau, dabar reikia pasidaryti šukuoseną. Baigęs mano kremukas, jau nebe tiek daug ir liko jo. Pram, kaip ir kalbėjau vakar, viskas baiginėjęs. Bet taip, draugai, pradedam šią dieną epizodą, būname laimingi. Šiandien yra vienas atskaitimas, tai yra anglų prezentacija man, todėl atskirysime anglų ir šiandien bus viskas tada labai ramu. Vakar normaliai pasimokiau, esu patenkintas tuo, ką vakar nuveikiau, tai yra labai gerai. Šiandien tikiuosi bus taip pat. Tada rytoj dar vieną testą parašysime, ketvirtadienį dar vieną kaliokumą parašom ir ši savaitė bus tokia kaip ir baigta ties mokslis labai rimtai. Jūsų visų tai labai neliečia, bet tiesiog tokia jau yra diena ir kartais tiesiog susitelkite ties mokslais ir jau taip pat pamatėte jau labai senai, nes pažiūrėkite, kai buvo 12 klasė, kai laikėme egzaminus ir panašiai, epizodai vis tiek buvo. Ir mes vis tiek išlaikėme egzaminus, bet ta prasme teko paukoti biškį epizodų įdomumą ar panašiai. Ir tai dabar yra, todėl, jei jums patinka, kaip jau ir praeitą savaitę dariau, kai va taip tiesiog kalbu su jumis nuoširdžiai, ir viską darausi prieš paskaitas ir po paskaitų, ir visko dalinuosi su jumis, tai prašome, pasilikite. O jei nepatinka, tai bye bye. Buvo vakar toks dalykas, kurio nedėjau visiškai epizodą. Norėjau susitikimą dėl darbo, visokių pasiūlymų ir panašiai. Tai žinote tokią kompaniją kaip Partizanas. Mes išžiūrėjom, tai šiandien iki 12 valandos turėčiau gauti atsakymą, tipo, ar mane ten priims ar ne. Ir jei priims, tada nusius mane į atranką pas Samsungą. Ir Samsungą žiūrėsime į mane. Ten priims į patį Samsungą, tada galbūt netyčia dirbsime pačiam Samsungą. Tai būtų visai neblogai. Aišku, iš pačių darbas nebus rimtas ar kažkas panašaus, manau, bet galbūt prasimušime. Todėl tokia va lengva informacija, ką veikiu gyvenime už epizodo ribų kartais, neskaitant mokslo. Ir viskas. Taip, aš nežinau, ar mane priims ar ne. Bet jei neprims, aš tikrai nebūsiu tas, kuris panikuos ar kažkas panašaus, nes realiai nepasiduot aš vis tiek neprims, tai dėsim talin, žiūrėsime kažkur kitur. Vis tiek galvoju, apie darbą ar LRT būtų visai neblogai kažką ten veikti tokio irgi įdomesnio, nes ta prasme vis tiek kažkaip norisi muštis į tą visą dalyką, į tą šou biznio pasaulį, ne, kai tiesiog būti prieš kameras ar dirbti, ta prasme, bent jau prie kamerų filmuoti, ar kažkas panašaus būtų visai neblogai, nes tais dalykais dirbti, bet aišku, norint tai daryti, iš karto nepapulsi, į aukščiausią vietą reikia pradėti nuo žemų dalykų, todėl tam ir yra šie epizodai, kad judėtume per mano kelionę kartu. Kadangi dar epizodo pradžia ir visi dar žiūrite, todėl dabar su žmonių reklamos, kurie parašė šių reklamų, todėl prašome. Negaila tikrai padėti jums, jei jums nuo to geriau, tai prašome. O šiaip, dabar galima dabar judėti į matematikos paskaitą. Laukia dvi šilės, todėl bus toksai per matematiką, manau, bet nieko, atvarkysime po to anglų prezentaciją. O prezentacijai tai kalbėsime apie artificial intelligence. Tai grinai per prezentaciją darysiu tai, kad paimsiu telefoną ir sakysiu frazę, kad dabar nenoriu, kad įsijungtų telefonas. Ir paklausiu kai kurių klausimų, paprašysiu, kad turėtų kokias funkcijas. Ir taip viską pertiksiu su to artificial intelligence, todėl manau visai neblogai bus, galbūt. Buvo toks nutikimas, šiandien kalbėjau, kad anglų prezentacija ir panašiai, ateinu į auditoriją, atsisėdam, taip išvardina, kas šiandien pristatinės, iš toks, bet taip negirdžiu savo pavardės, toksai, galvoju, gal pamiršo, nu gerai. Ir tada toks sakau, reikia patikrinti, galbūt kažkas netaip su sąrašu, atsiverčiu sąrašą, žiūriu, 27 dieną ar toksai. Nežinau, kodėl aš galvojau, kad šiandien pristatinėjau, ta prasme, niekaip nesuprantu, kodėl galvojau taip. Bet nieko, kitas vaitė man žodžiu pristatymas, pats kaltas, ne? Tai, o taip, dabar norėčiau kažką jums perti, norėčiau su jumis apie kažką tai pakalbėti, bet žinokite, jie atvirai, neįsivaizduoju, kad būtų geriau. Žinote, kas keista, kad įdi per gyvenimą ir jau supranti, kad jau būni kaip ir saugia žmogus. Ta prasme, vakar buvom darbo pokalbį, šiandien atsiuntė, kad priėmė į darbą, tai yra gerai. Jau įsiregistravau į sistemą, Partizanas kaip ir narys jau, žinoma, ten dar tos oficialios pasitarties kaip ir nepasirašiau, bet visą kitą užsipildžiau, dabar atsidariau savo individualią veiklą vadinamą tokią kaip ir dalyką.
Todėl dabar nuo šiol esu kaip ir žmogus, kuris jau ir mokesčius moka. Tai licencija, žinoma, pirmą turi priimti ten tą visą dalyką, tą savo MI, ir kai priims, tada nusiųsiu aš jiems, ir tada man sutartį pasirašyti ir viskas, ir tada būsiu oficialiai kaip ir ne tik studentas. Keista, kažkaip keista, ta prasme, įdėti taip ir gyvenimą, bet nieko nepadarysi, taip jau turi būti. Ir va tą dalyką, klausiu iš tikrųjų, kaip peršoksta žmonės, tai tiesiog prisiverčia visi. Ta prasme, persilaužia, tai yra labai keista, nes tu tiesiog supranti, kad tu jau nebe vaikas ir kad reikia judėti pirmin, tiesiog viskuo. O tai gerai, blogai, nežinau, bet tai yra mūsų kitas kaip ir žingsnis, ir ta prasme, realiai, jie atvirai, bijojau. Pildyti, bijojau sutikti ir bijojau tam kažką daryti, bet bijojau ir to pačiu žinojau, kad reikia tai daryti, tai dabar padariau. Tai nežinau, gilėsimės ar nematysime, bet jei kažkas nepatiks, tai yra toks dalykas kaip galimybė viską nutraukti bet kada, todėl tai yra bent jau pliusas ties visais dalykais. Ta baimė, tai žinokite, tai nėra tokia baimė, kad tipo, bijau nedarysiu, ne, tiesiog toks lengvas jau daliukas, tipo, ar verta, ar aš to noriu, nes komforto zona yra, tu esi čia ir tu turi automatiškai peršokti, nes žinai, kad kitą dalyką padarysi, viskas automatiškai šiek tiek pasikeis ir nebebus taip, kaip buvo, todėl persilaužimai kartais reikalingi ir dabar va kitaip padariau, tai tikrai jaučiuosi kol kas normaliai. Tai draugai, šiaip, šiandiena kaip ir baigta, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, šiandien buvo tokia diena, kad mus kaip ir priėmė į darbą. Aišku, dar nepasirašėm to popieriaus, bet tai galutinis bus sprendimas mano, ar aš tiksliai sutiksiu dirbti ar ne, nes matysiu visas sąlygas, kai paduos visą dokumentą normalų. Kaip ir tiek, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Bye bye. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Oi. Tai ką, dabar sudėtinam šį epizodą, tada varam mokytis anglą, tokia anglų rytoj. Testas, antrarinukas toks pirmas iš dviejų, kurie bus iš viso, ir tada reikės šiandien pasižiūrėti biškį dar algoritmų, nes kitaip tą Nikolis, tai bus ką veikti. Tai va, bye bye.